Sveiki visi! Šiandienos tema – ką ir kaip pietums valgo drugelis. Tikriausiai visi matėme pievose tarp gėlių lakstančius drugelius, tačiau ar susimastote, kaip jie valgo? Drugeliai visai panašiai kaip ir uodai, po savo mažytę galvytę turi ilgą susuktą, labai panašų į dramblio straubliuką. Taip, drugeliai dantukų neturi, todėl maisto kramtyti kaip mes negali. Drugeliai gali tik siurbti gėlių nektarą arba vaisių sultis. Tai pasižiūrėkime iš arčiau į įdomųjį drugelio straubliuką šiaudelį. Kol drugelis nevalgo, jis yra susuktas ir paslėptas, jo visiškai net nesimato. Tačiau kai drugelis randa kažką skanaus, jį išvilioja ir pradeda siurbti, kaip kad mes geriame sultis per šiaudelį. Dažnai mūsų klausia, jei drugelis turi panašų įrankį maistui kaip ir uodas, ar gali jis pradurti žmogaus odą? Tai atsakome tikrai, tikrai ne. Drugelio straubliukas yra visiškai bejėgis, dėl to gamtoje jis renkasi gėlių žiedus ar supuvusius paukščių apkramsnotus vaisius. Tai vaisiaus, nesvarbu koks jis bebūtų, žievelė yra per daug kieta, kad drugelis galėtų per ją pasiekti sultingą vidų. Drugelis mato labai įdomų vaizdą, kurio mūsų akis nemato. Tai ultravioletinės ir poliarizuotos šviesos. Tačiau būtent tai padeda drugeliui rasti, kur yra paslėptas maistas. Tačiau tai dar ne viskas. Be to, kad drugelis neturi dantų, liežuvio jis taip pat neturi. Tad kaip jis jaučia skonį? Drugelio skonio receptoriai ant jo priekinių kojų. Būtent palietę gėlytę drugelį gali sužinoti, ar jį valgoma. Taip pat, kaip ir nutupant lapo, jie gali sužinoti, ar tai yra būtent jiems skirtas ir reikalingas augalas, ant kurio padėję kiaušinius išsiris vikšriukai. Tai visgi, ką valgo tie drugeliai? Tai dažniausiai, žinoma, drugeliai valgo gėlių nektarą. Taip pievų gėlės yra tikras jų džiaugsmas. Mes savo parodose pastebėjome, kad kuo gėlė labiau kvepia, tuo drugelis yra labiau linkęs skristi, pasivaišinti jos nektaru. Jei ir tu nori savo kiemuose džiaugtis drugeliais, tai daliname sąrašų gėlių ir augalų, kurie tikrai juos pasotins. Tai svogūnų žiedai, budlėjus, vaizdūnės, rugiagėlės, lelijos, levandos, alyvos, našlaitės, kai kurios lubinų rūšys, mėtų žiedai, karklelis, ežiuolės, kanų žiedai ir daugybė kitų kvapnių augalų. Įdomu ir tai, kad nors dažniausiai drugelio straubliukas siekia vos 1 ar 2 cm, pasaulyje yra ir tokių drugelių, kaip kad Morgano sfinksai, kurių straubliukas gali siekti net iki 30 cm. Ir šie drugiai yra vieninteliai, kurie gyvena harmonijoje su Madagaskaro orchidėjomis. Jie geria jų nektarą ir apdulkina gėles. Drugeliai be gėlių taip pat mėgaujasi ir vaisiais. Šiems tinka bet kokie skanus ir sultingi vaisiai, kurie ypač populiarūs tropiniuose kraštuose. Tai bananai, kiviai, apelsinai, mandarinai, mangai, arbūzai, melionai ir kiti saldus vaisiai. Įdomu dar ir tai, jog kai kurie drugeliai yra keistuoliai. Kai mums iš pirmo žvilgsnio pasirodytų, jie valgo ne tik gėlių nektarą ir vaisius, bet ir retkarčiais siurbia gyvūnų ašaras, o kai kurie netgi pūnančių gyvūnų medžiagas. Tiesa, tokių keistuolių suskaičiuojama nedaug. Vieni populiariausių drugelių, kuriuos retkarčiais mes turime ir savo parodose, yra drugelis mėlynoji mirtis bei stelenės drugeliai. Tai tiek šiandien apie kasdienį ir nekasdienį drugelių maistą. Kitoje pamokėlėje kalbėsimės apie tai, kaip mato drugelis.
Iki susitikimų.